Aš esu Valentas ir šiandien pristatysiu Mel 10 mėnesio prekę. Taip, tai klasikiniu tapęs Maddox modelis, kuris yra itin sportinio dizaino, komfortiškas bei turi įvairią pusę apsaugą. Apie dizainą itin plačiai nekalbėsim, pakalbėsim apie apsaugos klasę bei komfortą. Apsaugos klasė šio modelio yra S3, tai reiškia, kad turi apsauginę noselę, pradūrimui atsparų padą bei batviršį atsparų vandenį, kuris yra testuotas vandenį imituojant žingsnio judesį. Darbo avalynė labai svarbu yra komfortas, taigi su šiais batais jūs jaustės kaip ant debesų. Kodėl? Ogi todėl, kad pado dalyje yra įmontuota išplėsta termoplastinio poliuretano medžiaga, kuri itin gerai amortizuoja bei sugeria smūgį. Dėl to jūsų pėdos pavargsta mažiau. Patiko? Prašom, kreipkitės į mus.